Daugiausia, ką atsimenu apie tėtį, tai vis dėlto ėjimą kartu į sporto renginius, kai buvo mažas, ypač į Kauno sporto halę ir galbūt dėl to užaugau toks didelis Žalgirio fanas. Tėtis laikais gana griežtai augino, aišku, tuo momentu gal ten būdavo ir ašarų, ir pykčių, bet dabar, kai užaugai, tai va tas griežtas auginimas, tas pareigos jausmo įskiepijimas į vidų, kuris likęs iki šiol, tai va dabar galbūt man gyvenime labai daug ir padeda, nes kažkaip vis tiek aš labai atsakingai žiūriu į savo visas pareigas. Ir kas liečia darbą, dabar visas tas tikrai labai padeda tas. Ir žmonės iš šono vertina to tą dalyką, tai va toks va tas griežtas auklėjimas galbūt ir išėjo į naudą man. Ta gal reiktų ir padėkoti. Kaip tik čia prie Cido Arenos buvo Lietuvos vienas prieš vieną finalas ir man pasiskėta finalą laimėti savo amžiaus grupiai. Ir tada pamačiau, kaip tėtis manim džiaugiasi ir tada supratau, kad vis dėl to aš kažkiek, kaip sakant, pateisinu jo viltis ir priejaučiau į didžiuotis manimi, tai manau, tai buvo vienas ryškiausių atsiminimų. Būdavo vaikystė ir žvejot važiuodavom, kas labai patikdavo, tai manau, mažam vaikui. Dabar pats, kai turiu sūnų, tai kai tik yra galimybė, visą laiką prašo, kad važiuotume žvejot. Taip ir aš turbūt taip elgdavausi. Ir jis turėdavo tokį keistą posakį, kai pribėgdavo naktį ir klausdavo, kas ten, jis sakydavo, nesakysiu. Tai kai išgirdavai nesakysiu, žinodavai, kad tėtis, tai labai laukdavo tėčio. Tikrai gerai bendraudavom ir žiauriai pasilgdavau jo. Tiesiog susitikt, pabūt, pasišnekėt, pasipykt, aišku, kartais apie sportą ar apie kažką, apie gyvenimą. Aš manau, čia yra pačios geriausios. Tėčiui daugiausia norėčiau padėkoti, kad jis skiepijo tą tokį, nežinau, meilę ir sportų ir atvirumą ir kaip sakant, daug išlikti savimi visą laiką, tiki, kad nekreipdėmėsio į mažus dalykus aplinkui. Jis daug man davė dėl krepšinio, jis mane mokė mėtyti, su manim užsiminėdavo. Ačiū jam už tai, koks aš esu. Tėčiu norėčiau padėkoti už palaikymą, nesvarbu ar sekasi, ar nesiseka kiekvienose gyvenimo situacijose. Ir ačiū tau, tėti. Už viską, už tai, kad esu, už viską. Tėtis pasvarbiausias vyras nuo gyvenimo. Visos lygos naujienos tik LKL Facebook paskyroje.